Smart ID – itin paprastas, saugus ir patogus būdas prisijungti prie savo interneto banko, netrukus galutinai pakeisiantis prisijungimą, naudojantis slaptažodžių kortele. Norėdami įdiegti Smart ID savo mobiliajame įrenginyje, nemokamai atsisiųskite Smart ID programėlę iš Google Play ar App Store parduotuvės. Programėlę įsidiegti galėsite tik su jau turima SEB interneto banko autentifikavimo priemone. Atsisiuntę programėlę, susikurkite savo asmeninę Smart ID paskyrą. Atsidarę programėlę, pirmiausia spauskite Registruotis. Pažymėkite, kad gyvenate Lietuvoje. Kad galėtumėte sėkmingai naudoti Smart ID, būtina patvirtinti savo tapatybę. Tai padaryti galite pageidaujamu būdu. Jei naudojate slaptažodžių kortelę arba generatoriumi, pasirinkite savo tapatybę patvirtinti per interneto banką. Kitu atveju lauksime jūsų banko skyriuje. Nurodykite savo kontaktinius duomenis, telefono numerį ir elektroninio pašto adresą. Tam, kad galėtumėte sėkmingai naudoti Smart ID, reikalingas jūsų tapatybės patvirtinimas. Pasirinkite patvirtinti tapatybę per interneto banką. Pasirinkdami savo tapatybės patvirtinimo būdą, pažymėkite, kad naudojatės SEB banko paslaugomis. Norėdami patvirtinti savo tapatybę, naudokitės interneto banku. Perskaitę nekvalifikuotų Smart ID sertifikatų naudojimo nuostatas ir sąlygas, pažymėkite, kad su jomis sutinkate. Kad su Smart ID galėtumėte prisijungti prie interneto banko, pakanka turėti Smart ID Basic paskyrą, todėl pasirinkite tęsti bet kuriuo atveju. Perskaitę nekvalifikuotų Smart ID sertifikatų naudojimo nuostatas ir sąlygas, pažymėkite, kad su jomis sutinkate. Savo mobiliojo įrenginio ekrane išvydę prisijungimo prie SEB interneto banko langą, pažymėkite, kad jungiatės su slaptažodžių kortele arba generatoriumi. Ir patvirtinkite įvedę atpažinimo kodą. Savo mobiliojo įrenginio ekrane įveskite slaptažodžių kortelės arba generatoriaus slaptažodį. Perskaitykite duomenų perdavimo taisyklės ir pažymėkite, kad sutinkate. Tam, kad galėtumėte sėkmingai naudoti savo Smart ID, prisijungti prie interneto banko ir tvirtinti pavedimus, jums reikės dviejų kodų – PIN 1 ir PIN 2. Juos galite sugeneruoti automatiškai arba susikurti individualius. Norėdami patvirtinti individualius PIN 1 ir PIN 2 kodus, vieną po kito įveskite kodus, spustelėdami ekrane pasirodžiusius skaitmenis. Įsiminkite, kokius kodus sugalvojote, nes nuo šiol jų prireiks kas kart jungiantis prie interneto banko ar tvirtinant mokėjimus. Patvirtinkite savo tapatybę spustelėdami mygtuką Aš patvirtinu. Baigdami patvirtinti tapatybę, įveskite savo PIN 1 ir PIN 2 kodus. Jūsų Smart ID paskyra jau sukurta. Norėdami prisijungti prie interneto banko su Smart ID, savo naršyklėje atsidarykite interneto banko puslapį e.seb.lt. Ekrane išvydę prisijungimo prie SEB interneto banko puslapį pažymėkite, kad jungiatės su Smart ID. Įveskite savo atpažinimo kodą ir spauskite mygtuką toliau. Ekrane išvysite kontrolinį kodą. Netrukus toks pat kodas pasirodys ir jūsų mobiliojo įrenginio ekrane. Įsitikinkite, kad abu kodai sutampa ir patvirtinkite savo tapatybę telefone įvesdami PIN 1 kodą. Pirmą kartą prisijungiant prie interneto banko su Smart ID, reikia aktyvinti Smart ID paskyrą. Tai nesunkiai padarysite, naudodamiesi jau turima prisijungimo prie interneto banko priemonę, slaptažodžių kortele arba generatoriumi. Matysite automatiškai įvestą savo atpažinimo kodą. Pažymėkite, kad registruojatės su slaptažodžių kortele arba generatoriumi. Įveskite savo interneto banko slaptažodį ir slaptažodžių kortelės arba generatoriaus kodą. Patvirtinkite savo duomenis dar kartą įvesdami nurodytą slaptažodžių kortelės arba generatoriaus kodą. Sveikiname, jūsų Smart ID paskyra sėkmingai aktyvinta. Nuo šiol jungtis prie interneto banko ir tvirtinant mokėjimo nurodymus slaptažodžių kortelės ar generatoriaus jums nebereikia. Jungdamiesi pažymėkite Smart ID. Slaptažodžių kortelę ar generatorių ir toliau reikėtų saugoti kaip ir kitus banko išduotus dokumentus ar priemonės, nes jų gali prireikti norint iš naujo įsidiegti Smart ID, pavyzdžiui, jei pakeisite išmanųjį telefoną.